ar vaikas elgiasi geriausiai, kaip gali elgtis. Vaikai mokosi ne to, ką mes sakome. Vaikai mokosi to, ką mes darome. Puikus mokymai. Sužinojau labai, galbūt net žinomų dalykų, bet tiesiog reikėjo juos priminti. Aktualūs klausimai iškelti diskusijoje. Laisvė yra didžiulė atsakomybė. Seminaras tikrai buvo įdomus, labai naudingas, konstruktyvus. Labai daug informacijos, bet išeinu pasikeitusi. Mes turime galvoti apie pasaulį už mūsų pasaulėlio ribų.